sėkmingas metimas. Vos trukdė vienas kitam, dabar mantas Kalnietis susimo. Jo, čia yra, iš tikrųjų, kiek man teko prisižaisti, o sėkmingas metimas su to sėkmingo gal. Jis yra labai sudėtingas metimas, ganėtinai. Norint laimėti, reikia kraujo, reikia mušti su turkais iš visų jėgų, kiek tai yra įmanoma, naudojant visas galimas ir negalimas priemonės. Na, aišku, nesinorėtų linkėti kažko blogo, nesvarbu, kad tai yra mūsų važovas, nesvarbu, kad tai yra... Ne, čia buvo netyčinis epizodas, gal paprasčiausiai šalpų, nes kliuvo į gerą vietą, tad tokia skausminga vieta ir matosi, kad gal net biškį sąmonę buvo prado, nes...